Kokią kvailystę daro mirtingasis, kada jis sugalvoja visokių kosminių aparatų, leidžia materialų kūną kelis šimtus kilometrų metalinėje dėžėje ir skraido, suka kaip centrifuga aplink šitą pasaulį. Ir sako, tai yra pasiekimas. Tai yra visos žmonijos labui. Jeigu tai būtų žmonijos labui, žmonija jau seniai per tuos dešimtmečius būtų suartinta. Tengi yra kosmonautai iš įvairių kraštų, ir Japonijos, ir Europos įvairių valstybių, ir Jungtinių valstybių, ir Brazilijos. O Žemėje tos valstybės viena kitom sankcijas taiko. Tai vardan ko tas mokslas, jeigu Žemėje žmogus kariauja? Reiškia, jis ne tam kažkokios tai veiksmus atlieka, o užsijėmęs nuo ryto iki vakaro. Štai kala čia žmogus. Jis lopo stogą ar dar kažką. Tai turėtų būti čia. Garbint. Turėtų būti čia visa Lietuva. Visa žmonija. Bet jie turi rimtesnių darbų jų supratimu. Ir tie darbai užvaldo jų smegenis ir pagal tai jie formuoja savo gyvenciną, augina vaikus, moko mokinius, studentus būti toliau aklais, kurčiais, savanaudžiais. Skristi į kosmosą, tapti daktarais, tapti politikais, teisininkais, verslininkais, benamiais. Ne, benamiais nemoko. Visuomenė išstumė tiesiog juos. Tie, kurie jiems nepatinka, juos išspjauna. Įvairiais įstatymais, įvairiais manipuliavimais, sukčiavimais. Kada doras žmogus net netenka pragyvenimo šaltinio, netenka būsto ir tampa benamio ne dėl to, kad jisai toks norėtų būti. Bet dėl to, kad tokia yra visuomenė, akla, kur čia, tokia yra žmonija. Žiūrėkit, kokia yra nesąmonė Ukrainai. Bombarduoja, miestus greuna. Ir paskui sako, reikia pinigų atstatyti tiem miestam. Tai koksgi kvailys gali priimti sprendimą šaudyti žmogų, bombarduoti. Tai rodo, kad dabar yra kvailių viešpatyje šitas pasaulis. Jie užgrobė valdžią, užgrobė tiesioginę prasme. Grybauskaitė, užgrobusi valdžią, įstumusi į prarają visą visuomenę su tuo euro įvedimu, su įstojimu Europos Sąjungą, į NATO. Pragaištinga organizacija. Štai kodėl Lietuva turi kuo skubiausia išstoti iš NATO, pirmiausia. Nes tai yra žudimo organizacija. Turi įstoti iš Europos Sąjungos, nes tai yra savanaudžių nesąjunga. Bet tai brolžudiška pseudo organizacija. Lietuva turi būti rojaus trejybės. Aš esu šalis, laisva šalis, nepavaldi jokiai žemiškai organizacijai. Ji turi formuoti savo gyvenimą, kad rodytų žmonėms pavyzdį, kaip reikia gyventi. Ji turi sugražinti žemę tiems, kurie nori dirbti. Negali būti privati žemės nuosavybė, kad ją pardavinėtų ir loptų. Nė vienas metras negali būti parduodama žemės, nes tai yra ne žmogaus sukurtas produktas. Tai yra padovanota rojaus trejybės. Aš esu pasaulis, kuriame mes turime kaupti patyrimą,
patirdami dvasinę brolystę ir veikdami į savo gyvenimo visų šviesos labui. Tai kaip mes galim pradavinėti tą žemės lopinėlį, kurio patys nesutvėrėme? Mes galim pradavinėti tame lopinėlėje sukurtą net ir ne mūsų rankomis, bet, sakykime, karvės ar ožkos pieną, nes mes karvę ar ožką maitinam, prižiūrim. Tai yra su išlyga mūsų produktas, kurį galime parduoti. Bet tik ne tai, kas mums nepriklauso. Gamtos turtai priklauso visiems. Rusija nėra tas monstras, kuris turi naudotis visus savo mineralus tik tai savo, dėl to, kad užsigrobė didžiausias teritorijas, užsitvėrė tvoromis. Visi turtai priklauso žmonijai. Nesvarbu, kur jie būtų. Brazilijai, Čilei, Pietų Afrikos Respublikoje. Visur gamtos resursai priklauso žmonijai. Todėl žmonija turi turėti naują organizaciją. Ne tokia, kokia yra dabar amerikonų kišenėje esanti Suvienytų Nacijų organizacija. Ir pavaldi tik Jungtinių Amerikos valstijų interesams. O ši yra pavaldi kariniam pramoniniam kompleksui. Tas pats ir Rusijoje. Tas pats Brazilijoje. Tas pats Kinijoje. Visur valdo karinis pramoninis kompleksas. Europoje taip pat. Štai kodėl Lietuva negali priklausyti jokiai politiniai sąjungai. Kada mes pasineriam į dvasinę garbinimo būseną, kada mes pajuntame viduje pačią tą meilės virpesių bangą, gelmę, ar mes norėtume sugrįžę į sąmonės būseną patirti kančią, patirti savo šeimos būtinę prasme narių praradimą, kad kažkas ateitų ir diktuotų mums valią. Štai šitas turi eiti į kariuomenę, imt ginklą ir važiuoti kažkur į Afganistaną, į Iraką, į Ukrainą, dėl to, kad taip nusprendžia kažkoks tai karo vadas. Kiekvienas turi laisvą valią. Ir laisvoji valia yra panaudojama tik tai sutinkamai su Rojaus trejybės valia. Nes tai yra asmenybės valios pasireiškimas. Asmenybė tai nėra gimdytojų dovana. Iš gimdytojų mes gavom tik tai materialų pavidalą. O asmenybė iš paties kūrėjo. Taip kaip kažkas gali sugalvoti, kaip dabar Ukrainos prezidentas Porošenka sako, skelbiu mobilizaciją. Iki 65 metų žmonės turi eiti kariuomenę. Turi ginti. Ką reiškia ginti? Šaudyti, žudyti kitus. Tai beprotybė. Niekas negali mano laisvos valios pažeisti. Joks Porošenka, jokia Grybauskaitė, joks Butkevičius, joks Obama, joks Putinas. Štai kodėl ateina akimirka, kada jūs turite įsisąmoninti. Teiginys, Kristaus pagarsintas, nebijokite tų, kurie gali nužudyti jūsų kūną, bet bijokite tų, kurie gali sunaikinti jūsų sielą. Ir jeigu jums koks nors politikas vers vykdyti įstatymą, kuris prieštarauja Rojaus trejybės meilės valiai, nevykdykite to įstatymo, net jeigu tai ir bus pavojus jūsų materialiam kūnui. Štai jums ir bus pasireiškimas. Ar jūs einate gyvojo keliu, ar neinate? Ar jūs tik tai stebėtojai iš šalies, stovėdami teoriškai, sakot, aš esu ramtas, aš esu šitam gyvajame kelyje. Jūs esate gyvajame kelyje, bet jūs tame turite išlikti. O kaip jūs galite išlikti? Jūs turite turėti kosminę įžvalgą, jūs turite matyti, kokie įstatymai prieštarauja Rojaus trejybės valiai. Reiškia, jūs neturite jūs vykdyti. Ateina laikas jums patiems apsispręsti. Ar jūs galite šitame gyvajame kelyje tikrai būti
gyvi rojos trybės sūnus ir dukros. Šitas kelias numatytas iš tikrųjų drąsiems, ryštingiems. Jis nėra silpnųjų kelias. Tų, kurie prisitaiko, kurie padlaižauja, tie, kurie kupini baimės, kurie nežino, kaip gyventi, pasimetę. Tai yra šviesos ir doros kelias, kuris išlaisvina dvasią. O dvasia pajunta vedimą iš vidaus. Ir tada pasireiškia kiekvienoj aplinkybei, kiekvienoje sankryžoje, atsidavusi tam vedimui iš vidaus. Ir tada jinai nebebijo dėl savo materialaus kūno. Ir užtikrinta dėl savo dvasios. Užtikrinta, kad jie elgiasi teisingai, kad jie elgiasi garbingai, dorai. Žmonijos atžvilgiu. Nesirūpinkit dėl Lietuvos. Dabar jos nėra. Mes ją kūrėme, urantai. O dabartinė Lietuva nėra Lietuva. Tai yra butaforija. Kaip ir dabartinė žmonija yra butaforinė žmonija. Bet turi jį kažkokį tai amžinosios vertybės pasireiškimą materialių gyvenimų orientuotis. Tai kaip jinai orientuosis ta butaforinė žmonija, jeigu nebus niekur tokio pavyzdžio, kur nors vienas išreikštų savo dvasinę amžinąją vertybę savojų gyvenimų. Štai, urantų gyvasis kelias ir yra savojų gyvenimų demonstruoti amžinasias dvasinės vertybės. Bet kokioj vietoje, bet kokiu metu, bet kokiamis aplinkybėmis. Bet šitą demonstruoti gali tik tai tada, kada tu jauti tą vedimą. O kad jį pajaustum, būtina atsiverti giliau, kad pajaustum tą pagrindą dvasioje, kuo tvirtesnį, kad jis taptų tavo pamatu, nuo kurio tu negalėtum atsiplėšti, kad jis tave įtrauktų tiesiog į vidų tiek giliai, kad tu pajaustum, tu tikrai esi ant to paties tvirčiausio pamato. Ir tada tau nebebus baisu. Nebebus baisu gyventi dorą šviesos gyvenimą. Ir tada jausi palaimą ir pasimėgavimą šituo visų patyrimo kaupimo procesu. Kad tu ryte esi tas pats, dienos metu tas pats, vakare tas pats, nes tavyje pulsuoja rojos trejybės aš esu ritmas. Bet tu gyveni išmintingą gyvenimą. Tu neini ir nešauki nuo stogo, klausykit jūs kvailiai, toks turi būti gyvenimas. Ne, tu gyveni savo betarpišką asmeninį gyvenimą. Nepriekaištaudamas tai butaforiniai žmonijai, kad jį kariauja. Jų negalima pakeisti, jie ir kariaus. Aš jums jau daug kartų sakiau, kad prigavinus ginklų jūs reikia pardavinėti, nes kitaip iš kurgi bus pelnas. O jeigu yra ginklai ir juos parduoti, reikia sukelt dirbtinės įtampos situacijas ir židinius. Ir tą daro sąmoningai karinis pramoninis kompleksas. O politikai yra kaip marionetas tampamos iš virvučių, tos lėlės. Ne visi politikai net ir suvokia, kad jie yra tampomi. Tai todėl tie visi konfliktai ar Ukrainoje, ar Afrikoje, ar Izraelyje, jie ir truks daugybę metų. Ir jie vis daugiau apie židinių. Bet dėl jų jūs nesukit galvos. O jūs sukit savo asmenybę ir rojus trejybės aš esu dvasinį vektorių vis stipriau,
kad pajaustumėt, jog iš tikrųjų jūs esate ant tvirto dvasinio pamato. Ir nebijote, kada visa audringa žmonija. Vieni protestuoja, kiti ten pasisako už. Demonstracijos vyksta, piketai vyksta. Nesivelkite į juos. Ne į vieną. Nes jūs nepriklausot jiems. Jūs esate ne iš šito pasaulio. Jūs esate rojaus trejybės, aš esu sūnus ir dukros. Gyvenkite dvasioje šviesos ir doros gyvenimą. Palikite jiems žaidimą tą, tegu jie žaidžia. Juk jeigu jūs prisiminsite, laukinis žmogus, kada gyveno dar gentimis, gentis turėjo savo vadą ir toje gentyje būdavo dar antras karo vadas. Jis troždavo genti tik tai karo metams, karo epizodams. Ir to pačiu jau karo laiku jisai imdavo valdžią į savo rankas. Ėjo tūkstantmečiai, gentys tapo klanais, klanai pavirto įvairiais valstybiniais junginiais, dabar jau yra daugybė valstybėlių, o pati valdymo sistema nuo tos genties lygmens nieko nepasikeitė. Yra valstybės tam tikra struktūra ir valstybės vadas, ir to pačiu yra karo vadas. O dabar ką padarė tas protas, kad karo vado funkcija perdavė net valstybės vadui. Tai prezidentas yra ir karo vadas, aukščiausias karinis vadovas. Tai dar ana laukinių gentis išmaningiau elgėsi. Tik karo atveju tam atiduodavo valdžią karo vadui. O taiko sąlygom tu traukis, nebūk karo vadu. O dabar karo vadas yra sutapatinamas. Aukščiausias karo vadas yra prezidentas. Tai jeigu yra aukščiausias karo vadas, tai ar jis gali tada neskirti lėšų karui? Nauji ginklai, kariuomeniai, įranga visa. Tai ar gali iš tokios valstybės atsirasti taikinga politika? Ar gali būti vaikai mokykloje ugdomi dvasinėmis asmenybėmis, kupinomis meilės Rusijai, Baltarusijai, Kinijai, Jungtinėms valstijoms? Niekaip. Nes reikia ugdyti meilę tik tai savo valstybei. Tik savo valstybei. Tai yra nusikalstanti politika. Nusikalstama politika. Bet jos negali niekaip pakeisti. Tik tai savo atsiverimų raustrybė aš esu ir savojo asmeninio gyvenimo ryškių atspindžių. Štai kada visi kunkuliuoja, tu gyveni ramų gyvenimą. Matydamas, kad išeitis yra net ir jiems, lakstantiems ir trypintiems su įvairiom vėliavom ir transparantais prieš Rusų ambasadą, ne tas kelias jokios sankcijos. Sankcijos tai yra žydų politika. Pagal Senąjį testamentą, akis už akį, dantis už dantį. Tu mums taip, mes tau dar daugiau. Ach, tu mums taip, tai mes tau dar įkrėsime. Ir kuo skaudžiau? O ko Kristus mokė? Gavai per žandą, atsuk kitą. Tai ko verta ta katalikų bažnyčia? Jeigu ta
šventoji Marijos globojama žemė, pilna katalikų, o sankcijos įvedinėja. Reiškia, tie visi katalikai yra butaforiniai. Jie negyvena Kristaus mokymu. Jie neatsuka kito skruosto. Jie neturi meilės. Puoselėja neapykantą. Reiškia, ir sėja neapykantą. Nes viduje tai yra žemo dažnio virpusiai, jiegi sklinda. Ir paskui priimami politiniai sprendimai. Ir paskui klaupsis ant kelių prieš tą patį Putiną, sakys, nu duok mums dujų. O jis užsuka kranelį. Nu duok mums. Tai neužtenka atsiklaupti, jis sakys, dar daugiau, lysk į žemę. Tai kas tada savo apkasa, kad nusižemintų prieš tą Putiną? O jeigu tu bendrauji, net ir jeigu tau taiko sankcijas, o tu prekiauk ir toliau, netaikyk jokių sankcijų. Tu eik su meilė. Bet ne vienas su meilė neina, eina su politiniais interesais. Politiniai interesai tai yra ne meilė. Ir kada sako politikai, politika tai yra tam tikrų valstybės interesų, siekis ir jų įgyvendinimas. Netiesa. Tai nėra politika. Politika tai yra meilės skleidimas visų labui. Visa kita tai yra butaforija, kuri anksčiau ir vėliau išnyks nuo šito pasaulio paviršiaus. Bet jinai sukels žmonėms daugybę problemų, kančių, pergyvenimų, fizinio pavidalo netekčių, stresų, depresijų, savižudybių. Ir to pačiu, ne per nago juodį mane suartins. Nesuartins tų, kurie turės skirtingus interesus. Tik meilė iš kurėjo patirta savo viduje ir atiduodama kitiems, jinai yra galingiausias asmenybės pasireiškimo pavidalas, išraiška. Ir tik jinai suartina. Tik per kurėją mes galim suartėti. Ir tai ne šiaip teorinį kurėją, bet atrasta savo viduje ir patiriama. Štai tada mes suprantame, apie ką eina kalba. Tada mes suprantame, koks yra kiekvieno gyvenimas, to gyvenimo prasmė šitame pasaulyje, ar kitame pasaulyje, ar kitoje visatoje. O juk mes žengėme, kada mes sakome, į savo namus rojuje. Tai jeigu žengėme, reiškia, žengimas ir turi prasidėti. Čia, ne kažkur, kažkada, šią akimirką, būsena, juntant meilę ir Putinui, ir Hitleriui, ir Obamai, ir Grybauskaitei, ir Butkevičiui, ir bet kuriam, Lukašenkai, bet kuriam, jaučiant meilę kaip dvasios broliui ar sesiai, bet veiksmus vertinant pagal motyvus, ne pagal pasekmes, bet pagal motyvus, ir bendraujant su jais visais, bendraujant, o ne izoliuojant juos. Nes izoliacija veda į įtampą, į stresą. Ir natūralu, streso būsenoje negalima priimti normalių, išmintingų sprendimų. Tai kodėl mes esame gyvajame kelyje, kad būtume ne žiūrovai, ne filosofuotojai apie šitą kelią, bet šito kelio filosofai. Taip, šito kelio filosofai, einantys juo, gyvenantys juo ir tada pateikiantys apibendrinimus savo mokymus. Forume.
Amen.